Na, žiūrėjau, jūs žinot, kokia bėda nutiko Oksanai Pikul? O, tai kur jūs šią bėdą įžiūrėjot? Čia paskui vyra išvažiuoja į Italiją. Tai žinokit, labai daug blondinių norėtų, tokių bėdų. Jeigu jūs sektumėt bulvarinės žiniasklaidos bulvarą, jūs žinotumėt, kad Oksanai Pikul priaugo 24 kilogramai. Nu ką žinau. Jūs įsivaizduojat? 24 kilogramai plus 48 kilogramų moteriai. Jūs įsivaizduoja šitą tokį dalyką. Kai Žydrūnui ir šitam Savickui prieš varžybas priauga panašiai, tai ant jo nesimato. O Oksanai tai, oi, ką tu? Sako, jau negali selfių darytis, nes kai paveiksluojasi, tai jau netelpa į kadrą tas gražus kilimukas, kurio už nugaros turėtų būti. Sako, jis pas plastikos chirurgą. Nu, visada eidavo, kad dadėtų, a dabar nuims, tai toks, sakyčiau, kaip ir balansas gaunasis. A jūs bent žinot, kaip plastikos chirurgas mažina svorį? Nežinot. O būna štai taip. Atvažiuoja plastikos chirurgas pas pacientę su tokia didžiulė siurbliu, dydžio kaip betono maišuoklė. Nu ir tada pajungia vieną tos siurblio galą Oksanai Pikul, arba kitai kokiai nors 24 kilogramus priaugusiai, kad uskytiai, ir panašiai. Ir įjungia tą maišuoklę ir išeina pats. Ir 2 valandas išėjęs būna kurtais. Tai jis įsivaizduojat, koks vaizdas baisus, kad net pats plastikos chirurgas negali žiūrėti to siaubo, kas ten vyksta su pacientė, kai siurblys betono maišuoklės dydžio siurbė jos gyvasti. Nu, pabūsiu banalus ir pasakysiu, grožis reikalauja aukų. Kam tos aukos? Kam? Jeigu tu priaugai tokį svorį kaip pas Katunskytė, tai pasim Katunskytės dainas ir eik dainuok savo Katunskytės repertuarą. Vot pupyčių Lietuvoje tai tikrai pereboras, a Katunskytė tai viena. Tai būtų 2 Katunskytės, Oksana Katunskytė ir ta tikroji Katunskytė. Viena dainuotų paršelių rojui, kita kuilio pragare, maža jums ten tų vietų, kur dainuot pajūriui. Nu, bet vat iš bėdos, nu gal ir gerai žinot, vis tiek, jeigu vienas susirgtų, tai kitą pakeistų, nu gal tūsi toks. Bet gal vis tiek atsiras kokia tai, nu, stebuklinga dieta? Eik tu, ane? Kai vyras daug uždirba, jokia dieta nepadeda. Ir Zokienė vargsta su svoriu, ir šito žmona Grigaičio, ir Oksana. O klausyk, dabar Grigaitis viešumoj vaikšto su ciklameno kojinėm. Kas tas ciklamenas? Jūs ir šito nežinot. Dėl jūs atsilygęs visai dundukas esat. Totalus. Ciklamenas yra vyras, kuriam yra ciklai, kaip moteriai. Mhm. Moteris ten naudoja, nu, žinot, ten su sparneliais visokius. O ciklamenas užsideda ciklameno kojinės. Jūs to nežinojot, jūs debilasis. Kas jūs įleido į televiziją? Paklausit. Jūs InfoTV dirbat. Jūs žinot, kur turėtumėt dirbti. Tauragės kabeliniai kokioj nors. Von iš čia. Von, tu pat išeinat iš čia. Jūs man primenat Michalkovą. Aš jums primenu. Aš Lukašenkos jums neprimenu. Aš jas vas buvau jų jėdušas.